Artėja mero rinkimai. Kokie būtų jūsų pažadai? Kad bus viskas taip pat. Niekas prieš, nesikeis. Ir po? Niekas nesikeis. Turi telefoną mergos, kur gali bet kada paskambinti ir gauti... Jo. Bet aš gyvenu su ja. Ja. Nu gerai, Viktorai, tada davai greitai pašnekam, nes aš myšt noriu. Mhm. Ką? Tai tu man skambinai. Aš parduodu bilietus į savo komedę stand-up show. Yra pas mane Instagram'e bio. Bus visuose miestuose Vilniuje. Mhm. O tėtis ko užsiėmė? Tėtis? Mhm. Nebendraujam jau virš metų. Mhm. Prašau, o dabar žaidimas yra susirišti kaklaraištį laikui. Ir važiuojam. Nežinėk. Ne, gerai, tavus gerai sekasi. Aš be per mažai to pasiėmau, pala. Jeigu jau žinokite, einate į show business, tai jau mokėkite ir elgtis atitinkamai. Stop! 3 minutės 45 sekundės. Tai yra įspūdingas skaitis. Priklaus mano nuogos telefono nuotraukų. Bet čia ne tavo žmona. Ne, nepažįstama. Ir, pavyzdžiui, nesigalvos, ką valgiai tą dieną, kai užstatėjai sūnų ir, taip prasme, mano sūnus mėgsta, tipo, pizza. Nes aš pizza valgiu. Taip. Arba kaip greit nuleidai per 2 minutes, arba kokioj pozai nuleidai. Ką mama jaučia, tą viską ir vaikas jaučia. Dėl to aš žinau, kad Leonas nebus gėjus, nes 9 mėnesius mamai nebuvo noro čiurkyti.